Šiek tiek dvejoja Aleksandras, ruošiasi smūgiui. Ir suklysta. Retas dalykas šiame turnyre, Aleksandro klaida. Jų jis daro labai nedaug. Ko gero, šiame finale Dmitrijui labai svarbu nepaleisti Aleksandro į priekį, spausti nuo pat pradžių, duoti jam labai atkaklę kovą. Tada gali būti visko. Tačiau paleidus Aleksandrą į priekį, pavyti tampa praktiškai nebeįmanoma. Labai svarbu smūgiai, nes pirma laimėta partija visada turi labai didelę reikšmę, ypač psichologinę. Labai gražiai žaidžia Dmitrijus, pataiko, išsiveda. Galbūt ne truputį pritrūko sėkmės darant išsivedimą. Pasiekoja padaroma klaida. Na, tikrai ne pats lengviausias buvo smūgis. Na, ir ką dabar sugalvos Aleksandras? Ko gero, muš savo rutulį ir išsimuš tuos keturis rutulius, kurie yra vienoj krūvoj. Smūgis pavyksta, išsimušimas ne, trūko milimetro. Konstantinai, kaip galvoji, kas laimės finale? Šalia mane sėdė Konstantinas Čelinas, kur šio turnyro trečios vietos laimėtojas. Nu, mano nuomonė tai, kad laimės Aleksandras. Jis tiek daugiau pasi, kaip patirties yra, Dmitrijus nu, dar jaunas. Bet, nu, daug, sakykim, daro jis klaidų. Yra mažai atsilašimų pas jį. Jo, jis stengiasi įmušti viską. Jo, viską nori įmušti, viską laimėti. Nu, čia, jaunas karštas. Taip. Nu, o Aleksandras tai žaidžia kitaip. Jo, Aleksandras, da, jo, daugiau technikos rodo. Toksai neagresyvus pas jį žaidimas, jis masto, ką daryt, kur, nu, neskuba, sakykim, taip. Nu, tai va, ir mano nuomonė, kad Aleksandras turi laimėti. Nu, bet visko gali būti. Visko gali būti. Rutuliai apvalus. Jo. Tuo labiau pirmas partijas labai svarbios. Jo, pirmas partijas labai svarbios. Čia, jeigu iš tikrųjų, todėl, kad ir, sakykime, Aleksandras irgi ne robotas, visko gali būti. Dabar, ko gero, matysim pozicinį žaidimą. Taip, iki tol, jau. Kol Dmitrijus suklys atsižaidinėdamas arba neištvers. Jo, poziciniam žaidimui Dmitrijus praloš, tikrai. Jis
kaip čia nesugebės išlaikyti tokios įtampos, vis tiek kur nors ners. Taip, ners tai reiškia muš sudėtingą rutulį, neištvėręs, pritrūkęs kantrybės. Na, jo, čia, nu, Aleksandras galbūt pasilaimės dėl atsilašimo. Vis tiek kažką nori mušti. Jo, 2-3. Tikrai nėra ką mušti, bet jis labai nori. Jis labai nori. Nu ką, aš pasakysiu ir neblagai, kad yra dar toksai jaunuolis, atsiranda pas mus Lietuvoje, nors jis pats ukrainietis, bet nu, studijuoja Vilniuje ir, sakykime, kaip Arvidas Paulius irgi jaunas, nu, bet turim dar tokių konkurentų, jie turi, šit, sakykime, Aleksandras ir Arvidas turi tokių rimtų konkurentų. Jo, turbūt biliardo visuomenė labai džiaugiasi, kad atsirado toks žmogus, kuris nors ir ne lietuvis, bet jis turi leidimą gyventi Lietuvoje, iš jo studijuos, planuoja studijuoti eilę metų ir tiesiog nuodėmė būtų neleisti jo dalyvauti Lietuvos biliardo federacijos rengiamose turnyruose, nes tokių žaidėjų mes turim labai nedaug. Jo, ir man, o dabar, vat, man dabar buvo labai blogas atsilašimas pas Dmitrijų ir iš karto šaras. Dabar Aleksandras. Dabar jau Aleksandras muša sunku rutulį, ką jis daro retai. Suklysta, tačiau ta klaida netokia ir baisi, nes kažko labai paprasto vėlgi nėra. Konstantinė, tu žaidi biliardą labai daug metų. Ar yra prieš Aleksandrą anksčiau buvę tokių žaidėjų, kurie galėtų taip puikiai žaisti praeitį? Ar yra buvę Lietuvos piramidės istorijai? Nu, sunku pasakyti, jis vienas iš geriausių čia. Jis tokių, na, kaip gimsta... Kartą per 100 metų, kaip Sabonis. Nu jo, nu ne, nu suprantat ką, jis gyvena iš šito, čia jo gyvenimas, čia, nu... Jis myli šitą biliardą, žaidžia kiekvieną dieną, treniruojasi ir čia kaip jis, kaip sportininkas. Taip, jisai tikras sportininkas. Jo, tikras sportininkas. O pasipriešinti dabar tai sunku, ką pasakyti. Dabar jam nėra priešininkų tokių. Anksčiau gal buvo, bet anksčiau buvo lygis kitoks. Buvo ten, sakykime, ir Ulanovas buvo, ir Makovas buvo. Buvo, sakykime, buvo. Bet jis tiek buvo ne tokio lygio turbūt. Jo, nu visi laimėdom ir aš daug kartų prieš jį laimėdom, bet nu, čia ne tas lygis vis tiek. Ne tas lygis. Čia pasaulio lygis. Nu, čia šitas išsivedimas, kurį dabar jis padarė, tai čia... Karau. Neįtikėtinas. Nu, tai va. O Sergejus Jermakovas šiaip yra piramidės istorijoje iš Lietuvių paėmęs aukščiausią vietą praeitys. Buvo Europos vicečempionas. Taip. Bet tuo momentu turbūt nebuvo biliardo lygis toks aukštas. Taip, sutinku, nebuvo toks lygis. Dabar vis, jeigu pažiūrėti ten Rusija, Kazachai, Ukrainiečiai, ten toks lygis, kad paimti 20 žmonių iš kiekvienos šalies, tai visi gali laimėti Europos ir pasaulio čempionatą. Aleksandras sudegė ir pralaimėjo partiją. Jokauju, žinoma. O Valerijus Ivanovas irgi, nu, iki šiol žaidžiantis biliardą veteranas, bet savo laiku jis irgi turbūt žaidė nuostabiai. Tu turi konkrentinai matyti jo geriausius metus. Nu, aš pasakysiu, jis ir dabar neblogai žiūrė. Ne, savo ne, metai nesako, 52 ir jis niekam nepadavonos. Aš galiu pasakyti, aš prieš gyvenime nesu laimėjęs. O žaidžiau 4 kartus, tai tikrai. Nu, ir net nebuvau arti pergalės. Tai va, tai žinai, čia irgi tokių žmonių nedaug yra pas mus Lietuvoje.
amžiui, bet, bet vis tiek jis žaidžia, čia, jis, čia irgi čia jo gyvenimas, jis daugiau nieko nemoka, tik tai biliardą žaisti. Sunku iš tikrųjų, kad šiuo metu, tarkim, Lietuvos biliardas yra tokiam lygiai, kad nors ir turim puikių sportininkų, bet jiem labai yra sunku išgyventi iš biliardo. Nu, tiesiog tai nėra galbūt, bent jau šiuo metu toks populiarus sportas, kad nėra didelių prizinių fondų, varžybų, kuriuose būtų galim, kaip kad yra snukerį. Tai galimi pasaulio čempionatą gauni milijoną ir ten panašiai svarų sterlingų. Nu ne, nu žiūrėkit dabar, čia irgi piramidės, aš nepasakysiu. Va buvo vienas turnyras dabar. Ir ne vienas, jų labai daug. Dabar Kremliaus taurė labai didelis prizinis fondas. Šito mero, Maskvos mero taurė. Po to Sankt-Peterburgė buvo dabar labai didelis prizinis. Ten 400 tūkstančių eurų. Jo, už pirmą vietą 100 tūkstančių eurų buvo. Laimėjo irgi vat, jaunas vyrukas Križanovskis, 17 metų. Bet jis yra 2 kart pasaulio jaunimo čempionas. Jaunimo, jo. Ir ko gero gali būti, kad dabar ateina jo era, nes jis labai puikiai žaidžia. Na jo, aš kada tai mačiau Kyvę, tai jis bėgiojo paskui mane aplink stalą. Dėdė, davaitį po $10 paigrajam. po $10. Nu, a dabar užaugo ir, nu, labai gražiai žaidžiam. Jo, bet stik, jo, turnyrų priziniai fondai, vat, piramidės nėra tokie, kokie yra snukerio. Snukeris už šiaip šitoje vietoje yra pažengęs toliausiai. Nu ne, dabar tai ne, aš nepasakysiu. Snukerio dabar kaip tik maži priziniai fondai. Anksčiau buvo, kada buvo reklama alkoholio ir cigaretės. Žymiai didesnį buvo priziniai fondai. A dabar tai jau kukliai, nu, bet labai daug jie padarė šitų turnyrų. Bet jie žengia į Aziją. Į mūsų jie nežiūri. Jo, į Europą Kiniją. Į Kiniją, ten visi pinigai, ten labai daug žmonių ir, nu, matot, ką Aleksandras daro. Jo, jis kiekvienu smūgiu bando ne tik įmušti, dar kažką padaryti. Jis praktiškai tokius, netlieka tokių smūgių, kad siekdamas tik įmušti rutulį. Nu, aš pasakysiu ir reikia kažkaip ir pas mus Lietuvoj daryti dėl prizinių, kad komercinius turnyrus daryti. Čia reikia surasti remėjų. Jo, čia, aš pasakysiu, čia nuo mūsų priklauso. Kaip mes dirbsim, kaip surasim šitos remėjus ir taip toliau. Ir aš pasakysiu, piramidės žaidimą Lietuvoje labai daug žaidžia. Tikrai nemažai. Aš irgi ypač įvertinius, kad paskutiniam Lietuvos čempionate dalyvauja 56 sportininkai, į šį turnyrą išregistravo 48 netgi. 8. Jo, tai netgi iš esmės jau šis klubas, kuriame vyksta turnyras, nebetitinka šito turnyro lygio, nes per daug žmonių nori dalyvauti turnyre. Norint kitais metais rengti tokį turnyrą, reiks klubui pastatyti dar vieną stalą, nes 4 jau yra mažai. Ir vieną mažai, bet nu, kažką reikia daryti. Ir sutinku, kad gerai, kad kažkada tai, sakykime, nu, man atrodo, kad aš pradėjau daryti ant 2 klubų. Čia, sakykime, apilengvino visiems žaidėjams gyvenimą, kad nereikės laukti ir kad būtų čia šventė, a ne vargas. Jo, praeitas vat, Lietuvos čempionatas labai puikiai pavyko. Buvo 56 žmonės, bet jis vyko per 2 klubus ant 10 stalų. Pirmą dieną nieks nepervargo, visos kovos baigėsi ten kokią 11 valandą. Tiesiog Vilniuje yra kitos galimybės, todėl ten ir vyksta dauguma turnyrų. Šiemet net 6 reitinginiai iš 10 turnyrų planu vyks Vilniuje, nes ten yra daugiau klubų. Panevėžys šiuo atveju turi tik vieną klubą, kuriame yra 4 stalai ir nu, pakankamai yra sunku surengti tokius turnyrus. Bet galbūt vėl Panevėžys yra kažkoks, vieną turnyrą metuose galbūt čia reiktų daryti, nes yra toks traukos centras regionų. Arba gal naujo klubą atidaryti. Arba atidaryti naujo klubą. Nes į Panevėžys sutraukia ir Šiaulius, ir Kėdainius, ir čia tikrai toks yra piramidės kažkoks va, šito regiono Lietuvos aukštaitijos centras. Nes yra Vilnius Klaipėda, kur nu, Vilnius visada buvo, ir Klaipėda piramidės miestai.
kaip ir geriausi žaidėjai visada kilę iš ten, bet Panevėžys truputį irgi tempėsi. Nu, bet aš pasakysiu, piramidė atsigavo ir vat, kad labai daug pradėjo žaisti turnyras žmonių. Ja. Ir vat, būna ateini į klubą, būna visi stalai užimti, čia, nu, Aleksandras. Siautėje. Ja. Ir nepatenkintas, kad kažkas nepavyko, nors įmušė, bet matyt nepavyko kažkoks išsivedimas ar pamušimas rutulių. Jo, gal atgavinsim piramidę, nu, mėginsim iškelti. Atgavinsim, 100% atgavinsim. Ir optimistas. Jo. Aš irgi palaikau tą, stengsimės. Ojojojojo, kokia klaida. Aleksandras padaro rimtą klaidą. Čia retas atvejs. Nu, bet Šaras nelabai, pasakyčiau, kad buvo lengvas tarp pusės stalo. Nu jo, bet Aleksandras šiaip šitam turnyre tokių klaidų, kad ir tokių daro labai nedaug, minimaliai. Tu turbūt su taim Konstantinui žaisdamas jis per pirmas tris partijas nepadarė nei vienos klaidos, aš pamenu. Nu jo, aš du išsušimus tokius padariau, kad... Nu, jis viską surinko, o vieną jisai pats išsimušė ir paberot, tu neįmušėjai ir... Aš neįmušėjau, jo, į centrą lengvą, nu. Jo, kai žaidėjas per tris partijas nepadarė nei vienos klaidos. Taip norėjau pažaisti, kažkokią duoti kovą. Nu, bet aišku, su vieną partiją laimėjau, neblogą, neblogą. Puikiais smūgiais, sudėtingais smūgiais. Jo, nu, bet vis tiek, čia jau toks 3-1, čia sunku prieš jį laimėti. Aišku, čia labai... duoda pirmas partijas. Tai va, būtum tų pirmų partijų nepralošęs, būtum davęs kovą, varžovai būtų irgi psichologiškai netaip lengva, kai jis pirmavė 3-0, na, jis sustabdė. Amerikanka, jeigu iš tikrųjų, jo, laisvė piramidė, jam sunku pasipriešinti. Maskva, šitą kombinuotą, arba dinaminę, jam galima pasipriešinti, ir, nu, bet... laisvė piramidė labai sunku. Jo, laisvė piramidė yra Aleksandro arkliukas. Čia jo, jo, taip. Čia jo žaidimas. Nu va, Dmitrijus atsigavo kažkaip. Dmitrijus švelnina rezultatą finale 1-2. Ko gero, Aleksandras paprašė per traukėlės, tai susitiksim netrukus.
Na, stebim žaidimą toliau. Dmitrijus padarė klaidą. Aleksandras mėgins pademonstruoti, ką jis sugeba ir vėl. Puikus smūgis, su dar puikesniu išsivedimu. Idealiu išsivedimu, galim tai pasakyti. Septyni rutuliai pas Aleksandrą. Jeigu įmuš dar vieną, rezultatas partijomis taps 3-1. Pastaruoju metu Aleksandras laimi visus ne tik piramidės turnyrus, bet taip pat laimi ir snukerio. Paskutinis laimėtas turnyras, tai Baltijos snukerio lygos pirmasis etapas, finale nugalėjo Tomą Puodžiūną. Lietuvos biliardo federacijos prezidentą. Taip, ir dabar... Ir puikų žaidėją. Tikrai, jis reitinge snukerio yra antras Lietuvos. Aleksandras. Ne, Tomas. Taip, Tomas. Ir buvo Baltijos snukerio lygos lyderis. Aleksandras finale tikrai demonstravo puikų žaidimą. Nors ir Tomas norėjo atsigauti, stipriai spaudė, laiminėjo didelį taškų. Persvara, bet... Jo, persvara, bet Aleksandras puikiai sužaidė galą susitikimo ir laimėjo. Tikrai labai gražus, visi žiūrovai, visi, kas man matė tą finalą, visi gyrė Aleksandrą už jo puikų žaidimą. Puikus Dmitrijaus smūgis. Viskas dar šioje partijoje nebaigta. Taip, Dmitrijus nenori duoti laisvės Aleksandrui, nes žino, kaip liūdnai tai baigėsi. Šiek tiek nepavykęs išsivedimas, truputį per stipriai smūgiavo Dmitrijus, bet savas rutulis įmanomas. Tačiau nepavyksta. Nepavyksta rezultatyvus smūgis. Ir ko gero, ši partija to jau ir baigsis. Taip, 3-1 Aleksandro Isajenko naudai. Konstantinas, kažką nori pasakyti? Aš galiu pasakyti, kad vienas ar kitas daro klaidas, bet žinau, kad Alėjnikas po Lietuvos čempionatas buvo pas mus. Taip, taip. Po Lietuvos čempionato vieną kartą tik tai žaidė. Nes jisai žmogus studijuoja ir jo, visą dėmesį skiria mokslą. Aš čia tikrai žinau, kad vieną kartą, bet jį, sakykime, po mėnesio pertraukas vieną kartą, per mėnesį vieną kartą žaidžia toks lygis, kad mums tik tai svajot galima. Taip, ko gero. Jo. Ir, nu, aš galiu pasakyti, ir kažkaip jis neatsakingai žaidžia. Nu, jis jaunas. Jo. Plius Ukrainos mokykla tokia yra labai agresyvi, jie labai mažai žaidžia pozicinę. Jeigu pažiūrėti Palomarį, ten Tarnovieskį. Ja. Galiu pasakyti, Aleksandra, jeigu dar ir bus kontra, jis visi neatiduosim. Neatiduosim.
Na, iki tos kontrolinės lemiamas partijos Dmitrijui dar labai daug, nes jis atsilieka 1-3. Tiesa, dabar turi labai neblogą galimybę laimėti šią partiją, nes pozicija pakankamai nebloga. Aleksandrui irgi šitas priešingas, irgi, kaip čia pasakyti, nepalankus? Ar... Ne, jis nenori jam duoti kraujo kvapo. Kraujo skonio. Jo, kraujo skonio, kad šitas, jeigu Aleinikas laimės, jis jau kitaip žiūrės į Aleksandrą, kad jis gali laimėti, kaip kažkada tai buvo su Špogiu Arvidu. Bet dabar, jeigu mes matom, Arvidas neprisimena, kada laimėdavo pas Aleksandrą. Paskutinį kartą gero prieš metus, nors ne, vienam turnyre buvo laimėjęs berods spalio mėnesį, bet buvo laimėjęs pradinėse turnyro stadijose, žaidžiant kombinuotą piramidę 3-0. Bet po to vis dėlto tą čempionatą, ten buvo kombinuotos piramidės berods Lietuvos čempionatas, vis tiek iki finalo net Arvidas nedaėjo. Nedavažiavo. Nu tai va, aš dėl to ir sakau, kad Aleksandras pirmus, sakykim, žaidimus su Aleiniku jis stengs nepralaimėti jam. Kad, ne, kad psichologiškai jau nesitvirčiau. Septyni rutuliai Dmitrijos. Dmitrijus pradeda įsijausti savo žaidimą. Jo, tikrai šaunuolis. Jis jaunas ukrainietis. Puikus smūgis. Rezultatas 3-2. Finalas iš tikrųjų yra labai gražus žiūrovų akiai. Tik mažai klysta abu sportininkai. Labai svarbus išmušimas. Taip, Konstantinai, dabar prie rezultato 2-3. Jeigu Dmitrijus pataikys ir surinks partiją, 3-3 kova bus labai sunkiai prognozuojama. Nu, sakykim, išmušimas. Laisvai piramidai labai svarbus išmušimas. Labai, labai. Man atrodo, ir dinaminė, ir kombinuotai irgi svarbus išmušimas. Nu, čia... Jo, gal kombinuotai mažiausia, ko gero. Dinaminė tai tikrai labai svarbus, nes tu iškart statai savo rutulį iš rankos. Kombinuotai jau biškis sudėtingiau, nes ten labai paprasto kažko įmušus pirmą nebūtinai gali sulaukti. Nu, dabar sunkus smūgis, bet... Kiauras. Jo, su išmušimu. Iki 4 pergalių? 5, finalas iki 5. Jo, išmušimas labai svarbus, man, kaip aš žaidžiau su Aleksandru, 2 išmušimai ir viskas. Galėjau nors pasipriešinti, a nebuvo galimybės. Jo, varžovas neprileido prie stalo. Surinko 2 partijas ir viskas. Kai nesi prie stalo, laimėti neįmanoma. Taip. Bet pozicija dabar ne pati paprasčiausia, reikia bent jau vieną įmuš sudėtingą. Muša nepatogų savo šarą, bet ką jis jam duoda? Man atrodo, kuo jis buvo, ne? Na, teisėjas, jeigu nieko nesako. Jo, gal mes čia taip sėdim. Iš šito rakurso tikrai ne viskas matos. Neblogas išmušimas buvo, sunku už savus. Nu, dabar žiūrėsim, kaip Aleksandras parodė savo klasę. Ja, meistriškumą. Vis tiek, gražu žiūrėti, kada
sakykime, jis kaip, sakykime, kad nepasakys, kad jis žaidžia, piešia. Jo, jisai piešia ant stalo. Aš irgi, man ta frazė labai patinka. Jie apibūdina visą Aleksandro žaidimą. Galiu pasakyti, kad jis Baltijoje tikrai, kuris tik tai jis vienas gali pastatyti, sakykime, šarą, kur nori, į tą vietą. Bet dar Latvijoje yra puikus žaidėjas, kuris yra iškovojęs dar daugiau titulų, Marius Varteks, bet jisai žaidžia visai kitokį žaidimą. Jo, ten kitoks žaidimas. Ten nėra tokio kreatyvumo kaip pas Aleksandrą. Nėra tokio ten, grožio. Jo, ten kaip robotas. Užduotys numeris vienas, užduotys numeris du ir... Ja, bet Marius Varteksas yra daug pranašesnis už Aleksandrą psichologiškai. Psichologiškai, jo. Bet, pasistipri mokykla, tėvas ten daug ką davė, tai labai disciplina, tokia griežta, sakykime. Vėl puikus smūgis už suvedimą. Berods 6 rutuliai pas Aleksandrą, ar 7. Jo, vis dėlto 6. Puikus. Puikus, tiesiog smūgis, fantastiškas žaidimas. Ir beliko įmušti vieną rutulį, kad rezultatas taptų 4-2 Aleksandro Isajenko naudai. Kiek atsiminam, Aleksandras išspėjo rezultatą, jog finalą laimės 5-1 arba 5-2. Jo, tai pažiūrėsim, kaip jam pavyks tai gyvendinti. Šansas Dmitrijui. Aišku, labai sunku, kai atsilikinėjai 0-7, žinai, kad nebegali klyst. Psichologiškai tai tikrai slegia. Dar manau, kad dabar pamatysim paskutinį smūgį šioj partijai. Vis dėlto Aleksandro klaida. Netgi keista, tokių klaidų jisai šiame turnyre praktiškai nedarė. Nu, bet kaip jau minėjom, žmogus ne robotas, jį ten vis tiek daro savo. Visgi turnyro finalas. Taip, ko gero. Va, labai puikus ir svarbus smūgis, labai pasigerina poziciją Dmitrijus ir turi tokį šansą išlyginti rezultatą. Aišku, tas šansas tikrai nėra labai didelis, nes jiem reikia už 7 rutulius, Aleksandrui tik vieną, reiškia, Dmitrijus čia iš esmės nebegali klysti. Kol kas Dmitrijus ir neklysta. Dar vienas puikus smūgis, tačiau kas dabar? Turbūt jo, svetimas į kampinę lūzą. Puikus smūgis, tiesiog rutulys net neliečia bortų ir su didžiuliu garsu įskrenda į kišenę.
Dimitris išvelnina rutulio skirtumą 7-5 ir toliau bando tęsti savo seriją. Dar vienas puikus smūgis. Ir puikus išsivedimas. Šiokia tokia sensacija šitoj partijai. Labai renka viską vieną po kito Dmitrijus. Ir turi neblogą galimybę išlyginti rezultatą. Ojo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 j
atrodo, nu, savas į vidurį. Nu, atrodo, tai pastatė, kad mes čia nelabai gerai matom, ar ir ne savas, ir ne... Man atrodo, savo mūsų. Jo, savas, turėtų būti savas. Tai pamatysime. Neįmuša, bet nieko ir nepastato. Labai gražu, labai gražu. Aukšto lygio finalas. Čia jau matosi, kad pasiruošęs yra vienas ir kitas žaidėjas. Muša Aleksandras ar atsižaidinės? Aš tai spėčiau, kad atsižaidinės. Aš irgi galvoju, kad atsižaidinės. Muša. O, ne, jo. Muša. Nu, va, matot, dėl to ir psichologija pasi... sakykime, būtum vartikas, iš nemuštų, atsiloštų. Nu, Aleksandras gal jaučia, kad gali įmušti, ar irgi čia... Čia į vidurį savo ir, ir svetimą dar į kampinę, ko gero, gal du. Nereikėjo buvo mušti, nereikėjo. Jo, šiaip tikrai abejotinas sprendimas. Dabar šiek tiek... už šitą gaus, bet labai atsistoja. Labai atsistoja, dabar irgi reikės atsilošti. Nu... Dmitrijus nemėgsta. Jo, Dmitrijus nemėgsta atsilošinėti. Jeigu Aleksandras pradėjo nert... Mušt sunkius rutulius. Nu va, nu, žiūrėkit, mušam. Eik, visą. Ukrainos mokykla. O, jėzau. Fantastiškas smūgis. Ir Aleksandro veido spalva tapo šiek tiek baltesnė, negu buvo prieš tai. Ne, palaukim, čia neskubėkit. Man atrodo, reikia Aleksandro paimti pertrauką. Jo, bet jis dabar tikrai jaus daugiau įtampos, negu kad jis jautė prieš tai. Nes jau rezultatas 3-3, reiškia iš... Spaudimas iš karto kyla. Matot, čia irgi toks, kaip ir aš jau sakiau, psichologiškas pranašumas. Sakykime, Aleksandro, jis visi žiūri į jį kaip Lietuvos lyderį, kad jis visada turi laimėti. Jo, jis legia. Tai. Jo, ir jis pergyvena, gali pergyventi dėl šiekio. A Alinikų jam laimės jis, nelaimės. Jam spaudimas mažiau. Jo, nėra tokio spaudimo. Malabės, Aleksandras, malabės. Vat matot, irgi pralaimėjo tokią labai atsakingą partiją, sakykime, labai atsakingą partiją. Būtum, jeigu 4-2, 7-0 pirmavo ir... 4-2, čia ne 3-3. Jo. Ir vis tiek Aleksandras išmuša iš išmušimo. Aišku, neprarado pasitikėjimo, bet aišku, įtampa jį dabar slegia šiek tiek labiau, ko gero. Kaip čia pasakyti, nesudribėjo ranką meistrą, ne? Jo. Pratesimo nelabai yra. O savas su išsimušimu gal tokio gero per toli. Ne. Klaida. Vis tiek jaučiasi įtampa. Jo, įtampa pradeda slėgt žaidėjus, bet tuo jį turėtų pradėti slėgti ir Dmitrijų. Dmitrijus tikrai sunkiai kovojo, išsikovojo savo šansą išsiveržti pirmą kartą partijoje. Bet klyst ir jis. Smūgis nebuvo pats paprasčiausias, tikrai. Ir toks nešvarus smūgis, nu, sakykime, kaip nešvarus, nelabai techniškas. Taip. Su tokia prastumimu buvo.
Kaip sako, kaip kalbama rusiškai, sarval udar. Jo, bet lietuviško aš net nežinau termino, kuris atspindėtų šį rusišką išsireiškimą. Nu, visi mūsų suprato. Jo. Klaida. Ten glašaras buvo. Aleksandras dabar turbūt išgyvena savį, nes pradėjo klyst, varžovas įspaudžia. Tikrai yra neįtikėtina, kai Dimitrijus ir treniravosi žaidė tik vieną kartą per mėnesį prieš šį turnyrą ir taip stipriai priešinasi Aleksandrui. Sėkmingas atsižaidimas. Jo. Tikrai taip, ir ko gero atsižaidinės ir Aleksandras. Bet kuriuo atveju Aleksandro prognozės jau neišsipildė, nes jis sakė, kad laimės finalą 5-1 arba 5-2. Jis buvo tikrai netoli to, nes pirmaudamas partijomis berods 3-2 gal ir 7-0 kamuolių rutuliais, jisai sugebėjo pralaimėti. Bet ir buvo ir šnekėjęs ir tiek Dimitris, tiek Aleksandras, ir Dimitris sakė, kad nebijo žaisti su Aleksandru. Teisingas požiūris. Bijai vilko ne iki miško, taip pasakytų lietuviai. Kokia tokia klaida, turbūt iš Dimitrijos. Ne, čia buvo atsižaidimas, nebuvo klaidingas. Galbūt jis nepriridėno rutulį visiškai prie borto, bet vis tiek mušti nebuvo, ką? Dabar pamatysim pozicinio žaidimo elementų. Būtent turbūt poziciniam žaidime labai atsispindi žaidėjų profesionalumas. Na, ko gero taip. Nes reikia priimti sprendimą, ar mušti, ar atsižaidinėti. Ir reikia priimti teisingą sprendimą. Profesionalas visada, arba beveik visada priima teisingiausią sprendimą. Vėl pamatysim atsižaidimą. Netaiklus ir pakankamai nesėkmingai pasibaigusi situacija bei šansas Dmitrijui.
4-3 rutuliais, labai svarbi ši partija. Nei vienas žaidėjas nebenori rizikuoti. Ja. Na, rizikos kaina dabar labai didelė. Atrodo, Dmitrijus moka atsižaidinėti. Jis tik kad... nemėgsta turbūt. Taip, ir matome jis, kai yra svarbios pozicijos, jis tikrai susiklapė sugeba. Na, jis ko gero suprato, kad visiškai neatsižaidinėjant laimėti šansų nėra. Savo kamuolį įmušti į centrą Dimitrijus. Čia jau nepavyko. Buvo ne pats lengviausias smūgis, bet tikrai buvo įmanoma. Bet vėlgi tas smūgis nelabai turėjo didelę prasmę, nes įmušus pozicija nebūtų pagerėjus, o neįmušus buvo galima pastatyti kažką, kas neįvyko. Čia šitoje vietoje turbūt pasisekė Aleksandrui. Aleksandras vis tiek ieško kelių. Toliau taktinė kova. Puikus atsižaidimas, idealus. Abu kamuoliai prilipdyti prie bortų, prie ilgojo borto. Geras atsižaidimas iš Dimitrijos pusės irgi. Taip, irgi pozicija netvirta. Vienas rutulys ant borto, kitas labai šalia, muš nėra ką. Puikiai moka atsižaidinėti Dimitrijus. Šiek tiek jis nustebino mūsų Tautvydu. Seniau Dimitrijų galėdavom vadinti naru, nes jis jiems bandydavo smūgiuoti kiekvieną sudėtingą smūgį, dabar jau to negalėtumėm pasakyti. Jo, biliardė toks terminas nerti. Nerti tai reiškia atlikti sudėtingą smūgį. Ir, bet kuo žaidėjas profesionalesnis, tuo jisai mažiau nardo, mažiau rizikuoja. Tai va, Dmitrijus per praėjus Lietuvos čempionatą rizikavo daug, padarė išvadas po savo klaidų. Mato, kad rizika nepasiteisina. Taip, rizika kartais ji pasiteisina, bet vien rizikuodamas nelaimėsi jokio rimto turnyro. Puikiai atsižaidė Dimitrijus tikrai. Sportininkai baigsis kantrybė anksčiau. Anksčiau būtumėm spėję, kad Dimitri... Ir būtumėm atspėję, dabar jau nebeaišku. Я
kaip Dmitrijus pradėjo žaisti. Atsilašinėti pradėjo. Taip, tai mes apie tai kalbam, kad negalim jų atpažinti. Pasirodo moka, matyti tik tais nemėgsta. Nes... Mažyti kaip maladoj, grečiai. Kas neišlaikys įtampos. Yeah. Tau kas tikrai abu žaidėjai šaltų nervų. Nedaro klaidų, nedaro skubotų sprendimų. Žiūrovam turbūt darosi nuobodu, nes žiūrovam atsibosta stebėti atsižaidimus, jiem turbūt patinka rezultatyvus smūgiai, bet visgi atsižaidimai yra bet kurios biliardo rūšės labai svarbi dalis ir be šios dalies biliardas būtų tikrai netoks, koks yra dabar. Ypatingai naujam žiūrovui turbūt būtų iš vis nesuprantama, kodėl nieks nebando smūgiuoti. Bandė atlikti smūgį Aleksandrui. Ja, bet toks, tas smūgis buvo toks, kad neįmušus, ko gero, Aleksandras matė, kad nieko labai pavojingo neturėtų. Taigi smūgis be rizikos. Kažkas panašaus. Aišku, rizika šiokia tokia yra visada, bet šį kartą buvo tikrai maža. Tai ir galimybė Aleksandrui, kuriais nepasinaudoja, tačiau nieko itin pavojingo neduoda ir savo varžovui. Šiek tiek, galim sakyti, pasisekė šitoj vietoj Aleksandrui. Ar pažiūrėsim, ar pasisekė iš tikrųjų, nes Dmitrijus sugeba įmušti ir sudėtingus rutulius. Tai jis dabar bando atlikti ir jo, tai sėkminga. Ir vėl pozicinis žaidimas. Galimybė į vidurį. Manau, Aleksandras rizikuos. Vėlgi rizika pasverta į savo rutulį, jis kontroliavo, paliko priglaudęs prie borto. Svetimo buvo aišku neįmušus, kad kažko labai gero, tikrai gera pozicija neatsistos varžovų. Bet Dmitrijus smūgiuoja sunku kamalį. Taip, sunku rutulį, bet vieną, o toliau tesnio nėra. Tokiam poziciniam žaidimė galime laimėti tik po vieną kamulį, turbūt ir rutulį smūgiuojam. Na, atsistoju, susplošęs tokią poziciją, kai galim išmušti rutulių krūvą, tada galim laimėti ir daugiau, bet dažnai tai būna, kad žaidžiama dėl vieno rutulio ir po to vėl atsižaidinėjimo. Taigi Dmitrijus persvėrė rezultatą 5-4. Savo naudai. Sudėtingą atsižaidimą darė Dmitrijus ir šiokį tokį šansą Aleksandrui suteikė. Bet pozicija tikrai nepaprasta. Aleksandras būtų
sunkius smūgius pramušė. Tai įdomu, ar jis pasiryš. Trečiajam. Sandras toks žaidėjas, kuris nemėgsta rizikos. Galbūt todėl jam yra šiek tiek dabar ir nepatogi ta būsena. Kad nieko lengvo varžovas jam neduoda, o rizikuotis nelabai nori. Dabar kažkas jau čia bus domesnio. Pamušama krūva. Netikslus smūgis, pamušama krūva ir Dmitrijus turi puikų šansą. Tikrai neblogą šansą. Į priekį 4-3 ir nustebinti visus čia esančius. Užtikrintas smūgis. Dviejų rutulių trūksta Dimai. Šis labai svarbus smūgis. Sėkmingas ir... Ir dabar jau ko gero ši partija turėtų pasibaigti. Nors aišku, rutuliai apvalus. Taip ir yra. 4-3. Jo, galbūt čia aš suklydau, nu, bet čia... nu, nepažiūrėsim, dar Aleksandras, nu, matot, čia tokia partija buvo, visos partijos buvo taip, porą minučių, trik. O ši buvo ilga. Jo, ilga ir atsilašymai ir... Bet kas keišiausia, Dmitrijus pozicinę kovą laimėjo. Nu, jo, nu, sakykim, aš nepasakysiu, kad jis laimėjo, jis po vieną šarą. Po vieną šarą, užtikrintai, tik. Įmušė ir galbūt dėl to buvo poro šarų persvara ir Aleksandras nėrė į vidurį, nu ir nepataikė. Ir va čia buvo toksai levonas smūgis, sakykime. Jo, jeigu pataikės Dmitrijus iš išmušimo, jis pabaigs? Pažiūrėsi. Matot, aš jau nieko negaliu sakyti, jau bijau. Baisi spėt. Aišku, galbūt ir būtų ir neblogai gauti naują čempioną, kad nuo... Jo. Nes paskutiniu metu Aleksandras laimė viską. Jo. Truputį daras nuobodu. Jo. Nėra intrigos, ne. Vos. Jo, kamuolys suspurdėjo lūzai. Nu, dabar va su išmušimu savo. Ne, man atrodo jis... Ne, ko gero užsveikinu nuo geltono. Ai, ne. Vis dėlto mėgins išmušti. Ne, bet ne su išmušimu. Plonai mušnu. Su sukiniu. Nu. Sakau, plonai muš ir svetimas išėjus. Vėlgi, ko gero, matysim daug pozicinio žaidimo, nes rutuliai neišsiskirstė krūvoj. Muš nelabai yra ką, rizikuot, rizikos kaina labai didelė. Kaip ir yra, kaip ir galvoju, Aleksandras atsižaidinėja. Ko gero, tą patį darys ir Dmitrijus. Ne, Dmitrijus muša ir pataiko. Truputį stumteli krūvą. Bet nieko labai naudingo jam neįvyksta. Kažką praleidau. Įmušė Dmitrijus sunku savo rutulį per visą stalą, bet... O, dar vieną svetimą, išsimušė piramidę. Na dabar tik puiki pozicija. Ne, aš galiu pasakyti, kad būtų toks skaičius, su Aleksandrui tik tai galėjo Arvidas žaisti. Ir, vat matosi, pas mus yra nauja žvaigždė. Ir
Tik ir keista, kaip puikiai Dmitrijus atsižaidinėja, ko jis nedarė per Lietuvos čempionatą visiškai. Jis galvoja, kad jam nereikia atsivašinėti. Bet dabar suprato, kad reikia ir pradėjo tą daryti. Na, bet žiūrėkit, kaip jis koks sukaupęs. Jo. Jau, kaip sakykime, mato kaip pergalė. Jaučia kraujo skonį. Taip. Na, žiūrėkit, koks žaidimas. Ramiai, nestiprus smūgiai. Dabar savas rutulys į vidurį turbūt, ar nes, ne? Svetimas į kampą. Dabar žiūrėsim. Čia, nu, šitas smūgis nieko neduoda, suprantat. Bet vienas, jeigu nepataikė, gali išdaužyti. Jo. O jėzų. Jis viską pataiko. Viską pataiko, ne? O dabar atsilašinėti reikia tikrai jau. Aleksandras turbūt jau sėdė visiškai sunerėmės. Nu. Ir gal matysime pozicinę kovą? Ko gero. 5 rutulis įmušė Dmitrijus. Įdu, čia tai jau... Tokia, šiokia tokia kvepia sensacija. Pažiūrėsim jau, matas... Bent jau kvepia, kaip bus, aišku, ne, neaišku, bet kvapas yra. Bet... Jau vis tiek gražu, įdomu ir... Intriga. Jo, sakykime, verta finalo šitie žaidėjai ir... Dmitrijus rizikavo. Ir čia atrodo bus kontra. Jo, Dmitrijus rizikavo, rizika nepasiteisino ir pozicija tokia, kokias Aleksandras įpratęs už, prie kurių Aleksandras įpratęs užbaigt partijas. Ar jis susitvarkys su įtampa dabar, tuoj pamatysim. Nepatogu. O jeigu dabar išsimušinėt rutulių krūvą, turbūt ne pats pratingiausias. Ne, matot, ten atrodo šitas šaras savas, kuris prie borto jis tiesiai stovi ir nėra kampo. Kad tai... Yra kampo, žiūrėjo Konstantino, tai? Vat matosi per monitorių. Aha. Kampas yra. Nu, Aleksandras galvoja kitaip. Dabar atsigūšu ant stalo, padės pagalioje. Nu ne, vis tiek. Jo, jis bandys išsimušti krūvą. Jo. Ai. Šiaip turbūt nepasisekė. Galbūt reikėjo stipriau? Nu ne, jis kaip tik gerai mušė, jis nestiprų smūgį, norėjo, kad šarai, kaip pasakyti, atsiskleistų, bet neišsiparstytų po visą jo, stalą. Jo, po visą stalą, taip. Supratau. Iš jo pusės čia buvo logiška taip mušti. Truputį nepasisekė. Taip. Nu, labai toksai... Rizikingas smūgis. Va, kai savo pasisekė. Na, bet... Jis, galim sakyti, žaidė ant dviejų rutulių. Nu, galbūt jis... Nu, ne. Ne, jis mušė turbūt apatinių dešinių sukinių, kad tas turbūt lengviau kristų. Ar... Tokį kampą negalima prognozuoti. Kad Aleksandrui tai tikrai suteikia. Vėsim, dabar lenda. Suprantat, man atrodo, jam reikia sustoti biškį atsiluošti. Suprantat, jis lenda visų šarų. Nu, žiūrėsim.
Nu, aš sakiau, kad reikėjo buvo biškį jam sustoti, nu, reikėjo buvo lysti. Tau reikėjo, Konstantinai, pasijungti, paskambinti telefonu Aleksandrui ir paaiškinti jam, ką daryti, nes jis matos nuo įtampos pradeda daryti, priimti neteisingus sprendimus. Jo, biškį plaukė, sakykime, jo, nu įtampą, suprantat, 4-3, mes nežinom, kaip mes žaistume, vaikai. Labai sunkus smūgis. Bet Dmitrijus... A, Jėzų Marija, eik tu savo, nu viskas. Labai mažai žmonių tikėjosi, kad atliks tokį smūgį Dmitrijus. Abaudės, a tai vidus? Fantastiškai žaidžia Dmitrijus ir jam trūksta 2 rutulių iki pergalės šitam turnyre. Savo, tai tada, bet čia tai Septyni ir... Nu, pažiūrėsim. Per treniruotę tokius iš 10-10, o dabar vat, paskutinis visada sunkiausias. Maladies. Sveikinam Dmitrijų, laimėjus Alex Club Taurę. Fantastiškas žaidimas. O mes su jumis atsisveikinam iki kitų turnyrų.